Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijos stočių tinklo Euranet Plus dalis. Sveiki žinių radijo klausytojai, Jonė Sąlygaitė su jumis. Europoje toliau analizuojama skaitmeninio euro idėja, tai centrinio banko skaitmeninė valiuta, elektroninis grynųjų pinigų atitikmuo. Įvedus skaitmeninį eurą, žmonės turėtų platesnį mokėjimo būdų pasirinkimą. Europos centrinio banko vykdyta visuomenės apklausa parodė, kad 80% apklaustųjų palaiko skaitmeninio euro idėją. Siūlymai bei diskusijos toliau vyksta Europos komisijoje. Kodėlgi reikalingas toks skaitmeninis euras, kokie jo trūkumai ir kada jis galėtų atsirasti, apie tai ir pasikalbėsime. Sveikinuosi su Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovu Mariumi Vaščega, sveiki. Sveiki. Ir Lietuvos banko atstovė skaitmeninio euro projekto vadove Austėja Šostakaitė, sveiki. Sveiki. Tai gal nuo jūsų, ponia Vaščega, pradėkime. Apie skaitmeninio euro idėją kalbame jau kelerius metus. Kiek ši idėja dabar yra pasistumėjusi? Na, kaip tik pasistumėjo prieš vasaros pradžią. Birželio mėnesį buvo pateikti pasiūlymai, kurie yra susiję su būtent skaitmeninio euro įvedimu ir su galimybių sudarimu įvesti skaitmeninį eurą, nes mes matome, kad daugelis pasaulio centrinių bankų jau mąsto apie savo skaitmeninių valiutų įvedimą. Tai štai ir euro sistemoje euras kaip nekaip yra antra pagal dydį pasaulio valiuta, tai visiems mums jau įprasta ir taip visų mūsų naudojama. Ir iš ties turime taip pat ieškoti galimybių turėti ir skaitmeninį eurą. Aišku, turiu pabrėžti, nepamiršdami ir apie galimybės atsiskaityti grinaisiais, nes kartu su skaitmeninio euro pasiūlymu buvo taip pat pateiktas ir kitas pasiūlymas, kuris nemažiau svarbus kai kurioms visuomenės grupėms, tai yra su grinųjų naudojimu ir galimybėmis ir toliau juos naudoti, žodžiu, kad nebūtų apribotos galimybės vystant skaitmeninės atsiskaitimas, kad nebūtų apribotos galimybės naudotis grinaisiais. Pone Šostakaitė, kiek tenka kalbėtis su žmonėmis apie tą skaitmeninį eurą, tai daugelis nesupranta, kuo jis čia tada skiriasi nuo tų atsiskaitimų kortele, pavyzdžiui, kavinėse, restoranuose arba nuo tos pačios elektroninės bankininkystės. Kur čia yra pagrindinis skirtumas nuo to skaitmeninio euro? Šiaip geras klausimas ir dažniausiai nuo to mes ir pradedam visus savo pristatymus, kuo tai skiriasi ir kas čia per naujovė ir ką čia bando tas centrinis bankas įvesti. Tai vis dėlto gal pradėčiau nuo to, kad tai būtų viešoji paslauga visiems ir tai būtų nemokami atsiskaitimai visiems. Čia turbūt toks pagrindinis momentas, kuo tai skirtusi nuo tų privačiųjų paslaugų, kurias turim turbūt dauguma dabar. Skaitmeniniai atsiskaitimai, jie yra dažniausiai teikiami privačių subjektų, privačių įstaigų ir žmogus renkasi, kur nori turėti tas paslaugas, kur nori turėti kortelę, aplikaciją, tą pačią internetinę bankininkystę. Tai pasirinkimas yra platus, bet yra įkainiai ir žmonės naudojasi pagrindę privačiomis tomis priemonėmis, tie, kurie nori skaitmeninių atsiskaitimų. Žinoma, viešoji alternatyva yra grynieji, bet šioje mūsų šiandieninėje kasdienybėje grynieji nebetampa tokie patogūs, reikia skaitmeninės alternatyvos ir ta skaitmeninė alternatyva ir galėtų būti skaitmeninis euras. Tai būtų paslauga, kurią teiktų centrinis bankas kaip viešoji institucija ir tą paslaugą galėtų turėti kiekvienas. Mes stengiamės, kad prieiga prie tos paslaugos būtų paprasta, aiški, ir žodžiu būtų įtraukti visi ir galėtų jo pasinaudoti kiekvienas. Kaip suprantu, tiek komisijai, tiek ir centriniam bankui yra labai svarbu įsivertinti ir rizikas, kurias gali sukelti skaitmeninis euras. Kokie gali būti to skaitmeninio euro trūkumai? Nes čia dalis ekspertų, pavyzdžiui, bijo, kad gali būti taip, kad žmonės staigiai išsiims pinigus iš komercinių bankų ir juos susikels į centrinį banką, tai gali tokį sukurti labai staigų pinigų judėjimą. Kaip žinome, tai visą laiką yra ir tam tikra rizika. Tai, ponia Vaščega, kas čia yra žinoma ir kiek tos rizikos jau yra įvertintos? Tai tikrai kažkokių tai rizikų finansų sistemai nenorime sukurti, dėl to ir pats darbas jisai vyksta ne kažkaip izoliacijoje, o kartu su Europos centriniu banku, kitais ES kitų šalių centriniais bankais tam, kad iš tikrųjų nepaskatinti kažkokio tai bėgimo iš bankų ar kažkokių kitokių panašių procesų. Tai aš manau, kad pavyks užtikrinti, kad to neįvyktų. O kalbant apskritai apie rizikas patiems na, naudotojams, tai ir tikslas to skaitmeninio euro yra, kad tų rizikų būtų kiek įmanoma mažiau. Tai vienas iš privalumų jau įvardintas pašnekovės yra ten, tarkim, pačios paslaugos paprastumas ar jos pigumas, bet kita rizika yra susijusi su asmens duomenimis ir tam tikrų apribotų skaičių asmens duomenų, kurie bus žinomi na, toms institucijoms, kurios tuos mokėjimus vykdys. Štai, pavyzdžiui, skaitmeninio euro vienas iš tokio pasiūlymų kertinių dalykų yra susijęs su taip pat galimybės atsiskaityti, kai nėra interneto, nėra prisijungimo prie interneto. Ir nesant prisijungimo prie interneto, iš tiesų duomenų, perduodamų duomenų skaičius bus minimizuotas tiek, kad jį iš principo galėtume prilyginti atsiskaitimui grinaisiais. Tai štai tokia vat yra idėja, su tokiu būdu sumažinant, na, kažkokias tai duomenų vagysčių galimybės, taip pat ten tų duomenų kažkokio neteisėto panaudojimo galimybės ir panašiai. Kalbant apie tuos neteisėtus panaudojimus, tai čia turbūt yra dar vienas klausimas, ponia Šostakaitė, kalbant apie tas rizikas, kai kalbam apie skaitmeninės valiutas, visuomet na, yra pastebėjimai, kad taip gali būti palengvinamas kelias, pavyzdžiui, atsiskaityti už kažkokius tai nelegalius dalykus. Ar su skaitmeniniu euru čia gali būti tokių problemų ar ne? Iš esmės, tai tam ir yra kuriama reguliacinė bazė, kad būtų nustatytos tam tikros taisyklės, kurių turėtų laikytis tiek paslaugų tiekėjai, tiek naudotojai ir, žinoma, mes tas rizikas suprantam ir bandom jų išvengti. Vienas variantas galbūt gali būti vat, su tuo atsiskaitimu, neturint ryšio, kuomet na, privatumas būtų didesnis visgi, bet turim suprasti, kad na, tie pinigai jie vis tiek priklauso asmeniui, ar ne, ir tas asmuo jisai identifikuosis, kai jisai gaus tą kortelę, kad ir jinai būtų naudojama neturint ryšio, tai tam tikra informacija ir tam tikras atsakomumas gali būti ir na, kilus tam tikrai rizikai ar kažkokiam tai įvykiui, tai atsakingos institucijos galėtų atsekti ir surasti tuos neteisėtai naudojamus eurus ar kažkaip kitaip ten padirbinėjant juos ar panašiai. Na, tai yra galimybė kažkaip tai atsekti, bet proaktyviai, ta prasme, informacija nebus renkama. Tai yra tam tikrų rizikų, bet yra ir iš karto galvojama, kaip tas rizikas na, minimizuoti arba kaip kovoti su įvairiais nusikaltimais. Dar šiek tiek kalbant apie tuos, na, tą naudą, kurią skaitmeninis euras suteiktų, ar yra numatyta, kaip jau dabar, nes skaitmeninis euras galėtų šiek tiek, nežinau, paveikti rinką ir kiek apskritai tas euras būtų stabilesnė valiuta? Tai iš esmės dėl poveikio rinkoje, tai mes darėm įvairius tyrimus, vat ir apklausas ir apskritai ekonominės analizės, tai tam, kad nebūtų didelio poveikio, tai yra įvairius numatyti įrankiai, vienas iš jų tai galbūt balanso limitas, tai reiškia, kad būtų tam tikra riba, kiek žmogus galėtų laikyti tų skaitmeninių eurų savo sąskaitoje, na, kad neįvyktų tas pabėgimas, apie kurį kalbėjome prieš tai iš bankų ir būtų tam tikras balansas rinkoje, tai reiškia, kažkiek tu savo pinigų gali laikyti banke ar privačioje institucijoje, kur patogu, kažkiek gali grinaisiais ir kažkiek gali laikyti skaitmeninių eurų ir jų atsiskaityti ten, kur na, yra patogu. Pone Vaščega, kada tokia valiuta na, greičiausiai galėtų būti įvesta? Tai dabar prasidėjo taip vadinamas teisėkūros procesas europinių lygmenių, tai reiškia, kad vyksta diskusijos tarp Europos parlamento tarybos. Na, čia stengiamasi, kad iš tikrųjų per tą procesą visi suinteresuoti asmenys galėtų pasisakyti, išsakyti savo nuomonę. Ir kai bus tas sutarimas, aš taip įsivaizduoju, kad iki šios Europos parlamento kadencijos pabaigos tikrai tikėtumėmės, kad jis būtų pasiektas. Tada, kai bus tas sutarimas, tai teisinės galimybės jau bus sudarytos. Aišku, galiausiai patį skaitmeninį eurą įvedinės Europos Centrinis bankas kaip po tokį. Jis nėra vien tik tai, kad čia susitarėm, padarėm, bet sudarydami teisinės galimybės mes tada jau atidarom visas duris, kad Europos Centrinis bankas tai galėtų padaryti ir čia aš gal šiek tiek sunku kol kas spekuliuoti dėl terminų, bet aš manau, kad truputėlį na, matysis ir pagal tai, kaip judama kitose pasaulio vietose, kokiu greičiu atsiranda, neatsiranda tos valiutos, koks yra poreikis, aš manau, kad judėsime į priekį, bet klausimas, aišku, pirmiausia, Europos Centrinio banko. Ponia Šostakaitė, gal jūs esate įvertinę, na, keli metai čia ar truputėlį ilgesnis laikas? Na, iš tiesų, tai sakyčiau ilgesnis, nes tiek ir mums reikia pasiruošti, tiek vat, teisiniai pagrindai reikalauja susitarimo ir tas užtrunka laiko. Tai Europos Centrinėme banke mes kol kas esame nusimatę į kitą etapą dar kokiems 5 metams tuos techninius pasirengimus vykdyti. Tai čia vėlgi teisingai pastebėjo kolega, kad dar ir priklausys ir nuo kitų šalių. Mes taip pozityviai žiūrim, kad kol kas Europa yra vieni pirmųjų, na, neskaitant Kinijos, kurie jau iš tikrųjų yra išleidę savo skaitmeninį juanį, bet Europa tai iš tikrųjų tikrai sparčiai juda į priekį ir manau, na, turbūt būsim pionieriai irgi šitoj srity. Linkėčiau. Ačiū Jums abiems už skirtą laiką. Kalbėjome šiandieną su Lietuvos banko atstovė skaitmeninio euro projekto vadove Austėja Šostakaitė ir Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovu Mariumi Vaščega. Šią laidą vedžiau aš, Jonė Sąlygaitė. Jums klausytojai sakau iki kitų kartų. Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijo stočių tinklo Euranet Plus dalis.